Mūsų šios laidos svečias du kartus dalyvavo olimpinėse žaidynėse, tačiau vieną dieną sugalvojo, kad jam reikia važiuoti į Ameriką. O ko? Tam, kad taptų profesionaliu boksininku ir pasaulio čempionu. Susipažinkite, Egidijus Kavaliauskas. Sveikas, Egidijau. Sveiki. Kaip gyvas? Gerai, viskas. Ar smagu grįžti į Lietuvą iš tos Amerikos, iš labai, tos vadinės labai, labai, aš visada laukiu tos kelionės, kada galėsiu grįžti namo ir, kaip sakau, visi atostogauja iš Lietuvos kažkur iš šiltus kraštus, aš iš šiltų kraštų grįžtu atgal į Lietuvą, nes man čia smagiausia. Kas tavo gyvenime yra boksas? Tai tik tai sportas ar vis dėlto tai yra kur kas daugiau? Ne, tai yra gyvenimas. Manau, boksas, aš galėčiau vardinti, tai yra gyvenimas. Tai tiesiog boksininkas visada boksininkas. Tai nėra, kad tu ateini į salę, pasportuoji kelias valandas, grįžti namo ir užsiemi savo reikalais. Visada galvoju turi apie boksą, visada tai yra režimas, rutina ir visada negali sau leisti atsipalaiduoti per daug, nes turi būti pasiruošęs treniruoti. Kuo tave patys sužavėjo boksas ir gal tu, pavyzdžiui, galėtum pareklamuoti, agituoti, kas yra boksas, kuo jis yra įdomus, kuo jis yra naudingas? Realiai iš pradžių tai gal boksas tiek nesužavėjo, tiesiog tai tėtis vesdavo į treniruotės ir buvo smagus laiko praleidimas su draugais, kada tau 7, 8, 9, 10, tiesiog tai faina, ateini, pabėgioji, pasiboksuoji, nu tiesiog smagu buvo. Laikui bėgant, augant, tiesiog supratau tą bokso grožį, kad tai yra labai reikalauja šitas labai daug galvojimo, labai daug reakcijos ir kūnas turi būti 100% fiziškai stiprus ir pasiruošęs ir ne tik kūnas, tavo protas turi labai reaguoti viską labai greitai. Tai tas man patinka, kad tai yra ir kūno, ir minties gale. Ar tu kaip sportininkas galėtum pasakyti, kad sportas yra talentas ar vis dėlto juodas darbas? Ne, aš kaip sakau, mano talentas yra sunkus darbas. Sugebėjimas sunkiai dirbti ir aš netikiu jokiais talentais, tai yra tiesiog juodas darbas, kuo tu ugdai savo savybės. O kaip pavyko sportuojant derinti mokslo ir sportą? Labai lengvai, žinokit, kaip daug kas sako, kad sportą negali suderinti su mokslu, tai aš suderinau viską ir man, nežinau, nebuvau gal pats geriausias tas moksleivis mokykloje, bet tėvai mane visada spausdo, kad pirma turi būti pamokos paruoštos, viskas atlikta, tada eini treniruoti ir man tiesiog tai nebuvo jokių didelių keblumų, sunkumų ir man viskas gerai sekėsi. O kokias savybės gali išvystyti, padėti išugdyti būtent boksas? Gyvenimo savybės. Tai užsispyrimą galbūt pirmas dalykas, valia, tą pačią valia, kad tiesiog susikoncentravimą. Visi galvoja, kad boksininkai agresyvus galbūt gyvenime, bet aš tai nemanau, nes tu visą agresiją išlieji į salį. Visą savo, visus savo galbūt gali nervus, visą savo galbūt kokią agresiją susikaupusią. Tu išlieji va tą mišų, salį, buksuojams ir išėjęs iš salės tu būni tiesiog laimingesnis, atsipalaidavęs, daugiau šypsaisi. O ar svarbu jaunam sportininkui ir, aišku, jau subrendusiam sportininkui palaikymas, trenerio palaikymas, tėvų palaikymas? Labai svarbus. Čia yra turbūt pat augant jaunuoliai, pradedant boksuotis, tai yra svarbiausia, tai yra tėvų palaikymas, tėvų stumimas galbūt. Galim taip įsireikšti, net galbūt griežtas stumimas į salę, nes aš taip pat augau ir buvo gal 16-15 metų, nenorėdavau sportuoti, bet tėtis paimdavo į salę, nuvesdavo ir turi sportuoti. Nu, tiesiog reikia to postumio, galbūt to spyrio į užpakalį, kad tu tiesiog judėtum ir eitum į salę, nes kartais jaunolis ne visada galvoja taip, kaip jam geriau, galvoja, kaip šią sekundę jis nori, ką nori veikti. Taip, kad tėvų trenerių palaikymas tai yra vienas svarbiausių dalykų, siekiant aukštų rezultatų. Egidijau, o boksininkai į ringą išeidami turi savo muziką. Kaip tu susigalvoji pasileisti savo muziką? Mano muzika tai yra Svaro su Smilgelevičiūtė, Užkeikimai veikia, kas žino tą dainą. Tai aš su ta daina išeinu į ringą ir man tiesiog ta daina yra labai patriotiška ir kada aš išgirstu žodžius tuos, ką ten sako toj dainoj, tai man yra labai svarbu ir aš suprantu, dėl ko aš kovoju. Ar boksininkai yra draugiški ir, pavyzdžiui, palaiko gerus santykius su sportininkais, kad ir su tais, kuriais teko kovoti? Aš stengiuosi su visais palaikyti gerus santykius ir po kiekvienos kovos nueinu su varžovais dar kartą rūbiniai, paspaudžiu ranką, tiesiog apsikabinu. Pasišnekam galbūt apie tą pačią kovą, kur net ir būna kartais, kur nukautuoju varžovą, aš nueinu pasišnekėti, kad čia tiesiog tai yra ringė, taip mes esam galbūt priešai, mes esam agresyvus vieni kitiem, bet už ringo išėję ta agresija turi baigtis, nes mano manimu yra boksininkų, kurie jo dar už ringo daro tas gal promotinę save, trash talking ir panašiai, man tai yra labai nepriimtina, nes ringė, mūsų darbas yra ringė, už ringo tu turi būti asmenybė, tu turi parodyti save, koks tu iš tikrųjų, jeigu tu šneki negerus dalykus, reiškia, galbūt tu nesigers žmogus. Egi, pakalbėkime apie tavo pravardę, netgi čia iš tatuiruotą, galima sakyti, užklijuotą, Mean Machine. Kaip tu ją gavai ir ką jinai reiškia?
vienam žmogui pasakiau, čia Lietuvoje būnamas, kodėl davė, sakau, nes aš žiūriu taip jie, sakau, nes aš piktas žmogus. Ir jis taip, tu tikrai, ne, sakau, aš piktas žmogus. Ne, bet tai negali būti, sakau, visą šypsais. Iš tikro pravardė kilo, mano draugas man nedavė, tai Rusas Evgenij Gradovič, mes kartu sportuodom su juo. Ir salėje treniruotėse aš esu susikoncentravęs, susikaupęs. Kartais galiu pajokauti, bet dažniausiai aš tiesiog su savim kovoju, dar salėje būdamas kovoju su savim, kad dirbčiau dar daugiau. Ir jis priejo, tiesiog su manim kažką jokavo, bandė pajokauti. Aš kažką jam ten net nesimu, piktai pasakiau, bet net nekaip įdėmės ir jis tokį pasižiūrėjo. Nu, sako, tikras min mašin, jo. Ir kažkas išgirdo iš trenerių ir tas, o min mašin, ir pradėjo taip kiekvieną dieną vadinti ir taip, kaip sakyt, prilipo. Tave pernai metais išrinko populiariausių sportininkų. Ką tai tau pačiam reiškia ir ką tu galėtum dabar pasakyti savo sirgaliams, savo fanams? Sirgaliam tai didelis ačiū. Čia buvo man tokia nuostaba, kai aš pamačiau, kad mane paskyrė jau ten į tą nominaciją, man buvo, wow, faina. Lietuva mane atsimena, vis dar jau kietai. Ir kada nu, ten jau rezultatai įsibėgėjo, aš buvau trečioj vietoj, užiek trečias. Ir kažkada paskambinau, mes buvom Kalnuose, atostogavom ir ten to interneto per daug nesižiūrėjo ir skambina draugas, nu ką sako, sveikinu. Nu sako, jo, sako, gerai, sako, trečią vietą kitai. Ne, sako, su pirmą vietą sveikinu. Ir aš taip, ką, pasižiūrėjau ir pirmas, nu tai čia buvo man nuostaba labai didelė.